Čia dabar jau aišku, kodėl atlikėjai taip mėgsta šį kūrinį. Prašau, solistai visi atsistoja. Plojimai visiems solistams. Prašau, visa Džeda atsistoja. Visa Džeda atsistoja. Ir plojimai Džedai. Aš noriu prie savęs pasikviesti šio kolektyvo vadovą Gytį. Ir kad jisai man padėtų su tolimesne šio renginio eiga, nes atėjo metas atsidėkoti visiems mokytojams, kurie prisidėjo prie šios stovyklos įgyvendinimo ir sėkmingo galutinio paskutinio koncerto. Žinokit, pagalvojau, kad visą laiką vaikai, jaunimas po stovyklų grįžta pavargę ir miega kokias dvi dienas dar be perstojo, bet aš neįsivaizduoju, kur po šitos stovyklos tiek energijos dar tokiam koncertui. Fantastika! Taigi, Gyti, padėkokim mokytojams. Gal gali kažkaip man padėti to klausimu, nes aš tai norėčiau, pavyzdžiui, išgirst, ar tiesiog mes padėkosim. Padėkojam, paplojam mokytojams ir įteikėme dovanėles atsiminimui.